žaliai balti. Nors oras šiandien ir nuostabus, bet Žalgirio sirgaliai plūsta į Žalgirio areną. Ta proga mes keliaujame į trečiasias finalo rungtynes, o jūsų dėmesiai rungtynių užkulisiai. Varom! Taking pictures with the fans today and giving away some gear. Got a signed basketball, some signed t-shirts. So if you see me, let's take a selfie. I took a lot, you know, some that I even forgot to post, but you know, I wasn't really expecting the as many people to show love as they did. So it was fun just to be able to interact with the fans and see how much they love me and make sure they know that I love them just as much back. So it was a lot of fun, and I hope everyone enjoyed it. So let's talk about today now. So it's your second Champions Trophy of Lithuanian Basketball League. How are you feeling? it's a great feeling. You know, it's hard to repeat. You know, and you know, we definitely had to earn this, and I'm really extremely proud of my teammates, and we really dominated tonight and set the tone from the beginning of the game. So we're all tired, but we dug deep for each other so we could end this thing in front of our fans at home. Finally, we will have time for vacations. Do you have any plans for summer? Yeah, as soon as I get home, I'm going straight to Hawaii. I got a family reunion, so I've got to soak up some sun. I need to work on my tan. Brandon! So how are you feeling? Amazing, amazing, obviously. Incredible atmosphere tonight, incredible team effort. This is why I came to Jaguars, to win titles, and it's a blast in here. It's like a party. So how are you going to celebrate this victory today? Lots of fun, that's all I'm gonna say. Lots of fun. Kelintas tavo čempionų žiedas ar suskaičiuoji? Aštuntas, berods, jeigu tiksliai, reiks dar perskaičiuoti. Taip, tiksliai, aš jau skaičiavau. Tai ar turi kokią nors lentynėlę gražią pasipuošęs, kur dedi visus tos žiedus? Dar ne, kaupiu. Gal jau kai pasibaigs viskas, galbūt reikės kažką, tai šiaip tos medalius pasikabinės, bet žiedam kažkaip norisi ypatingesnės vietos, tai tikiuosi kažką panašiai sukombinuosiu, gal kaip Paulius čia kažkur demonstravo. Tai va, tikriausiai labai dažnas klausimas, ar pasivysi Paulių tais čempionų žiedais ar net aplenksi? Aš manau, kad Pauliaus niekada neaplenks jau, jeigu neklystų berods 13 Pauliaus, tai... O dar Paulius žada žaisti ir žaisti, tai vajas neaplenks niekas, tikrai galiu kirsti. Džek, šiandien švenčiat. Ar esi pasiruošęs savo lietuviškų dainų playlistą? Pergalės playlistą? Tikėkimės, kad bus gera aparatūra ten, kur švesim. Aišku, lietuviškos ir 90-tų muzikai prijaučiam. Ir kaip esu pastebėjęs per daugybę metų šiaip ir... Ir fanai prijaučiantys 90, nors ir jaunesnė karta, bet prijaučia. Tai reiškia, šiandien bus labai smagu. Ir visi dainuos, 100%. Reikia, sakau, ta sezonas buvo ilgas, viską, ir reikia švęsti, čia faktas.
faktas. Gal sakau, čia taip netrikštam milžiniško entuziazmo, bet manau, kaip jau iššoksim iš aprangos, tai viskas pasikeis. Tai Pauliau, 13 čempionų žiedas, 13 numeris, viskas čia kaip reikia. Pauliškai, jo, viskas kaip yra, taip ir turi būti. Tai kaip švesi dabar? Visą laiką, nu kaip. Kažkaip gerai, turbūt ilgai, smagiai, su daug maisto gėrimų, visko bus. Milaknis sakė, tavęs neįmanoma aplenkti ir tikrai niekaip nepasivis ir neaplenks su žiedais. Kaip tu manai? Jeigu jis žais iki 5 metų, tai ir pasivis turbūt. Supratau. O žiūrėk, ir Milaknis minėjo, kad jau paruošė lietuvišką playlistą ir 90-ųjų muziką. Tai čia gerai ar ne? Labai gerai. Labai čia mūsų, kaip sakant, pergalių dainos. Davis, take it. Push up. Let's go one last time, eh? You gotta celebrate. Good job, fellas! Like you played today. Yeah. Nežinai žemynų per. Du metai Kaunėje, nežinai žemynų per.